Geltoniškių piliakalnio kūrenosi ugnis deiviai Altoniai. Ta Altonė tokia ypatinga deivė, jinai buvo jaunų vyrų globėja. Kai jauniem vyram, nebūtinai jauniem, ateidavo laikas vesti, ateidavo ant to kalno, aukodavo aukas deiviai Altoniai ir prašydavo, kad jiem išrinktų kuo geresnė, kuo tinkamesnė žmona. O dabar jie tai prašo, tai turbūt dažnai žmonės už tai ir skiriasi. Tai kam yra reikalas, tai prašom visada ant mūsų kalno. Na, o dabar paklausykite mūsų piliakalnio legendos. Tai buvo labai, labai seniai. Lietuviai tuomet garbino savus dievus. Dieną pradėdavo su saule, baigdavo su mėnuliu. O ten, kur dabar stūkso senoji Zapyškio gotikinė bažnyčia, jūs važiuodami ją pastebėjo. Seniau buvo vyriausio lietuvių dievo Perkūno Kiraičio žinčia. Šalia jos visada degė dieną naktį degė šventoji ugnis. Ta ugnį kurstė ir saugojo žiniai šventi vyrai. Draugiams suėję jie taip dainuoja.